Sveiki atvykę į mano naują seriją. Šioje serijoje jūs privalo žiūrėti šią seriją iki galo, todėl kad šios serijos gale aš pasakysiu, kur ir kada atiduodu tą pilką challengerį. O dabar einam aiškintis, kasgi buvo mano Dodge Ramui tam. Tai pamatysit, kas jam iš tikrųjų buvo, atrodo daug neveikė, bet buvo smulkmena. Ok, ir dar ką norėčiau pasakyti, tai nepamirškit užsiprenumeruoti mano kanalo, paspausti patinka ir pasidalinti. O dabar važiuojam į naują savaitę. Šiandieną važiuojant ištiko, kaip čia pavadinti, ištiko, kas mane ištiko? Mistika kažkokia, tai pradėjo magas užgest, klaidas kažkokias tai mėtyt, blindspotas išmeta dėl to, kad magas atsijungia. Ir tokių kitų klaidų 100 atsirado, net nesupratau, pirmą kartą susidūriau su tuo, kas čia gali būti, tai dabar žiūrėsiu, bet įtariu, kad kažkas tai čia su šituo daiktu bus negerai. Tai reikia pasimatuoti, pasižiūrėti įtampas. Šiaip voltažą kaip ir gerą, kad skydelį rodo 14 voltų, tai kaip 14.1, 14.2, tai kaip ir ok viskas. Kodėl akumas iškrytęs? O. Gal akumas ir iš tikrųjų, žiūrėk, čia problemą turim su akumuliatorium. Žiūrim, ką turim. Einu pasiieškosiu, pasižiūrėsiu, bet man įdomu, kodėl šitie buvo iššokę. Žiūrėk, ar tik tai nebus problema. Akumuliatoriaus? Tai jeigu akumuliatoriaus, tai aš labai sudžiaugčiau. Bet labai aš abejoju, bet žiūrim, pasimatuojam, 12 voltų rodo, kaip ir viskas ok su juo. Ieškom, einam, pasižiūrim. Va taip va tos dienos taip ir būna, kad va taip va pam ir viskas pasikeitė, ką turėjau daryti. Visi planai va taip va apsisuko, nes aš be mašinos būti negaliu. Ne, jis rodo vis tiek normaliai, 12 voltų, bet gali būti, kad jisai, nežinau. Gerai, koks variantas, bet to, kodėl šitie buvo iššokę daikčiukai, kas čia buvo negerai su jais. Nes nusimušė man, viskas nusimušė ir laikrodis ir viskas, ir kodėl jisai taip daro, neįsivaizduoju. Gerai, užsikuriam, pasižiūrėsim. Reikia kompas pasijungt dar. Raktų nėra. Viskas, va, taip veikia, užkūrus neveikia. Gal iš tikrųjų akumuliatorius trumpina, reikia pabandyti. Žinau, ką padarysiu, aš paimsiu, įdėsiu kitą akumą ir laikiną su boosteriu. Gerai, įdedu aš kitą akumuliatorių, pasižiūrėsiu, boosterį, aišku, jį reikės užkurti, nes gyvo neturiu. Tai ką, tai čia aš užsisakysiu greitai kitą sekantį. Bet kas jam yra ne taip, kodėl jisai pyksta. Gerai. Aišku, aš labai nenorėčiau tikėti, bet labiau tikėčiau, kad tam kažkas tai yra. Šitą bus maža užkūrimui. Ne. Tas pats iš pradžio apsidžiaugiau. Gerai. Jungsiu kompą. Atgal pastatau akumuliatorių. Gerai, pasijungiam kompiuterį. Pasižiūrėsim, kas gali būti. Realiai tai nenoriu, kad būtų generatorius šitam. Žiūrim. Kažkas yra, kažkas trumpina.
kažkas, ne tai, kad trumpina, bet kažkam negerai, bet jaučiu klaidų dabar bus milijonas. Aišku, turėtų dabar teoriškai ir kompas įsikravinėti, kaip visą laiką. Ant neužvestos dabar tas pats. Aš, žiūriu visas išėlės klaidas, bet gerai, šitas aišku, čia davikliai, gerai, laukiam daviklių, hybrid control procesor, ne. Geras, ir jokių klaidų nėra tokių, o čia bodikas, tai bodikas okei. Jis ir mes klaidas, nes ten nesusisiekė. Užsižiebė. Kanas, ryšys, tipo. Galvoju, kas gali būti, jeigu ryšio nėra, ne? Kas galėtų būti? Reikia čia įsirinkti, pasižiūrėti. Stacija. Gerai, viskas. 5 klaidos liko bodike. Tai čia blindspotas, magas neveikia. Taip, visi praradimai yra su šituo susijusiu su Lost Communication HVAC modulė, radio, driver door, passenger door, blindspot, detector, taip dabar turi ir šitie neveikti. Neveikia langai. O daugiau aš neturiu nusiskundimų, kad generas, kad dar kažkas tai. Gerai, su kanu problema. Gerai, ieškosim. Kodėl čia taip šlapia? Išsiaiškinau, kas yra. Tai saukumų gerai, sukrovimų gerai. Pliusas tame, kad pradėjau ieškoti iššokęs iš vietos liuko nubėgimas ir po kilimu vanduo kaupėsi. Tai jau susitvarkiau jau gerai ir pagal kompo realiai vis tiek įsijunginėjo viskas, tai kanus atjunginėjau kaip skenduoliai, negaunasi. Ir atjungus kaną blindspoto, kur blokeliai stovi čia, man viskas įsižiebė, viskas veikia, magas veikia, jokių klaidų nemėto. Yra čia sujungimas apačioj laidų, kuris nueina iki čia ir reikia žiūrėti tada, ar šitas žibintas, ar tas žibintas. Gaila, kad man dabar nerodo. Aš dar galiu vieną dalyką pasijungsiu tą vėl atgal kaną ir prasičekinsiu, kuris blindspotas klaidą meta. Tai reiškia, kažkuris tai žibintas pagal mane arba praleidžia, arba ten fiškiai. Tai 2 variantai yra. Tai priekį susirinku, atgal susidedu. Priežastis aiškiai, ieškosiu, kaip ją pašalinti. 3 nuo šito krašto. Pajungiu ir viskas. Va, magas labanaktis ir 100 bus dabar klaidų. Labai keista izoliacija yra užviniota, kurios ten neturėtų, man atrodo, būti. Reikia ją atjungti, jeigu atjungus viskas bus tvarkoj, tai nuo jos ir žiūrėti. Kažkas tai ne to. Žiūrėk, dabar žiūrėk. Bet trumpintai jos netrumpino, ne? Atjungi tu dabar galėjai susižiūrėti? Jo, bet aš čia kai atjungiau, tai čia dabar jau reikia perdarinėti fiškę visą. Ne, ir magas vis tiek neveikia. Ta prasme, realiai, jeigu tai priklausytų prie to, tai būtų užsižiebęs jisai. Bet tai mes dar vieną fiškę turim. Ne tą fiškę atjungi. Įsivaliuojam va su gintu po mašiną, viskas, kaip ir priežastis, aiškiai, ten fiškė labai yra negraži, ją išplauti, išvalyti reikia, nežinau kodėl, bet, kažkada tai kažkas tai buvo lysta ten ir iki galo nesurinkta, tai dėl to turbūt ten galinis, šiaip problema galinio blindspotai, o blindspotai stovi žibintuose, o ta fiškė yra pagrindinė žibintų, tai tikėtina, kad ten įsivalysiu, sutvarkysiu ir viskas veiks. Tai ačiū Dievui, radau priežastį, nes prisigalvojęs buvau nesąmonių, galvojau, kad čia keisti tą generatorių, žiūrėti, remontuoti ar kažką, tai vėl reikalai be mašinas lieki, be nieko, čia nieko rimto nėra. Žiūrėk, va, blizga, nupoliruota visa, viskas, ledas, jau į pabaigą laukia kažkuriam iš jūsų į rankas tiesiai, bet jūs nepamirškite pirkti. Įėję į tinklapį u11.lt kvapuką ir jūs turit galimybę jį gauti. Tad paskubėkit, nes jau baigėsi kvapukai, jau į pabaigą. Tai paskubėkit, nueikit į u11.lt, įsigykit kvapuką 2, 3, 10, 100 ir tiek turėsit galimybę gauti šitą challengerį.
Atėjo momentas pasikelti šitą mašiniuką į viršų, pasižiūrėti, kodėl jisai nevažiuoja ant D. Nu, keistas reiškinys, radiatoriai vietoje, viskas gerai, tepalas turbūt vietoje, nu aišku, pasižiūrėti reikės, ar tepalas vietoje, bet keista tas, kad ant D įjungi ir nevažiuoja. Bet iš pradžių, nu, prieš pasijungiant kompą pasikelsiu ją, pasižiūrėsiu iš apačios, ką aš ten pamatysiu gerą. Žiūrim, ką turim. Gražu, švaru, tvarkinga, blizga. Čia biški kažkas šlapia, bet nežinau, kas išlapia, čia nuo šakių pažeidimas. Nu, šiaip viskas tvarkinga. Man čia va tik tai kažkoks tai tepuliukas neaiškus, iš kažkur tai jisai čia patekėjęs yra, bet čia matyti ne problema. Čia dzin, bet va čia va, o kas čia įmyrinta. Jaučiu, bruzgė gerai, čia kažkokie tai, čia turėtų būti didesni bakeliai, o įvyrinta. Na, bet aišku, standartas, kažką, tipo, turėjau tokią triubą, tai tokią ir įdėjau. Net nežinau, čia kaip nuo pečiaus kokio kažkokio, tai nežinau, reikės sutvarkyti išmetimą. Ir čia yra, tiksliau, turėtų būti pakeliai. Nėra. Kažkoks kaip standartas yra, jeigu mašina 15, 16, 17, duslintuvo nerasta. Kodėl? Nežinau. Gerai, ką mes toliau turim? Žiūrim, toliau apžiūrim iš dugno, gražu, traukės nesulankstyta, gražu, stabilizatoriaus traukės kaip visą laiką reikia keisti po krovimų, dugno apsaugos, nu, tokie, pakeist, bet čia ne problema. Vis tiek bamperis kitas stovės. Nu gerai, sudėžė, nu lyg ir viskas, čia nėra kažkokių tai problemų, nematau. Aišku, parasoja negražiai. Vieninteliai vietoj, bet čia tikrai ne iš dėžės. Nieko blogo nematau, reikia, kad kažkas tai būtų įdaužta, sudaužta, sulaužyta, viskas kaip ir tiesiai tvarkingai stovi. Ok, bandau nusileisti, nužiūrėsiu. Teoriškai iš dugno nieko baisaus nematau aparto patikėjusio tepalo, bet patikėjęs tepalas reikia žiūrėti iš viršaus gal. Žiūrim toliau čia. ABS laidai gyvi. ABS sveikas. Šitas lūžis. Gazas skrenda. Toliau čia viskas kaip ir gražu. Gerai. Čia nėra jokių ypatingų nieko. Viskas švaru tvarkinga. Stabdžiai yra, viskas yra. Šitas veikia. Kad kažkas su ABS-u yra, nes iš pradžių leido jungti, bet nevažiavo, dabar neleidžia jungti ir išmeta klaidą, būtent ABS-o. Nu, čia dega, tai pasijungsiu kompą, pasižiūrėsiu situaciją, ką parašys gal bet ne, jeigu ABS-as būtų, tai neleistų užkurti jo net. Kodėl dabar leidžia, bet nereikia, nu, kažkas įdomiai. Bet elektronikos problema. Ok, einu pasimsiu kompą, pasijungsiu. Aš visą laiką galvau, kad šitą reikia nuiminėti, nes ten ketvėjų stoju viskas, bet prisiminiau, kad čia dar iki 18 metų, nes nuo 18 metų eina ketvėjus. O čia galima tiesiai pasijungti, tai voila, nereikia man tas garsas. Gerai, jungiamės mes prie greičių dėžė, žiūrėsim. Nežinau, čia susiję klaidas su šituo. Nu, kad akumuliatorius buvo išjungtas. Gerai, žiūrim ABS blokas. Man labai daug dega klaidelių ABS bloke. Kodėl visi priekiniai davikliai? Kažkaip man su ABS davikliais nesiseka jau su kelinta mašina. Gerai, nu, pabandom.
ID pozicija neduoda man jauti kažkodėl. Fū, įdomu. Bet, nu, vat, kiekviena mašina vis kažkas. Žiūrime toliau. Connecting people. Ok. Skundžiasi šituo daiktu. Pam. Parkingas mirksi. Gerai. Op. Įjungiu. Nebeduoda. Gali pažiūrėti, ar gali bent vienas stopas užsidega ar ne. Bet ten stopų nėra. Ok, neveikia šitą rankinėlę. Nes nėra tokio tuk, kad atfiksuotų. Ir jisai meta klaidą, o kai meta klaidą, jisai neįjungia bėgių. Aš taip suprantu. Ok. Nežinau, ką pasakyti, žinokit, žmonės. Nežinau, kas yra jam. Nežinau. Susidūriau pirmą kartą. O kol aš ieškau čia problemos, jūs galite įeiti į auto.lt ir ten sukūrė nemokamą aukcioną parduoti jums nereikalingą automobilį, motociklą, ratlankius, padangas. Tiesiog įkeliat nemokamą aukcioną, laukiat didžiausios pasiūlytos kainos ir jeigu jūs tenkina, atiduodat, netenkina, neatiduodat. Viskas labai paprasta. Tai eikite į auto.lt ir parduokit, kas jums nereikalinga. O aš toliau žiūriu, kodėl jis neįsijungia, nenori jungti man pavaros. Bet turiu problemą, kad skundžiasi šiuo daiktu, bėgių svirtim, tai gal čia, bet, nu, šiaip nelogiška. Ok, gerai, nieko aš čia nekomentuosiu. Surasiu problemą, parodysiu ir pasakysiu. Einu ieškoti. Atvažiavo Dodge Durango žalio mūsų detalės, reikia susikrauti ir nuvežti likusias detalės kabulistui. Tuos į mašiną dėk, jo. Aš nežinau, kas čia. Sprendžiu, kaip nuvežti, nugabenti viską pas kebulistą. Kapotą reikia išardyti, išimti ir susidėti, dalį susidėjau čia detalių, bet jos tegul ir buvo. Na, bet ne, reikia nuvežti šitas detalės, bet kokiu atveju man. Nu jo, reikia įdėti kapotą ir važiuosiu. Kapotas tilps, netilps bamperis. Nu tai bamperis ten dar užtruks iki bamperio. Bamperį rytoj bus galima nuvežti. Ok, nu įsipakuoju ir įsidėsiu bamperį ir nuvešiu tas visas detalės. Bet kažkaip man pagal tokį, nu, Durangas, ne? Priekis toks nedidelis, o dėžė kapotui tai visiškai ne kaip mašinai. Nagi. Ką mes čia turim? Mes čia turim kapotą! La. Gal čia man parintis, net nereikia grūsti. Netilps man. Netilps, gaila. Šitą ketvirtį vakar nuvažiavom pasiimti, atvežė žmonės, bet pasižiūrėjo į mašiną, sako, gal tu jos nelaužyk, atvešim patys, žinai, sakau, vyrai, super. Tai va, durys abejos yra, kapotas yra, ketvirtis yra, aišku, viso ketvirčio nekeis tik tai dalį, sparnai, telikas ir dar kitas detalės atvešim vėliau.
Balkis yra. Ar bamperį atvešiu ir ką dar? Viskas. O, lempa. Yra lempos, atvešiu ir lempas. Laikikliai irgi yra. Žiūrėk, turėjau kelis klausimus, ne? Šita va vieta. Tai išpjausias čia naujas. Va tavo, ne? Jo. Gerai, šitas yra. Šiaip reikės keisti iki čia. Ja? Tu man žiūronas sulindęs iki pat skydo. Supratau. Supratau. Šio to neišlauksiu, žinai, to galo, žinai. O ten gabalai išpjausit, kad po to... Įsipjo, nieko to. Atsuksim juostą atgal, tai visgi visą keisim. Nedalį tik tai. Ir va čia, va. Aš mačiau, jo, čia. Žinai, žinai. Žinai, stogas. Šiek tiek. Tai čia duobė, tai čia meninis išlygins tą. Tai nelys? Gerai, nelys. Ir dar žinai ko? Turbūt šitas vavyrys neįsitiesins. Ne. Ja, čia neįsitiesins. Labanaktis, ne? Čia vat šitie va varšteliai nuo durų ant šito vyrio va čia va varžtai. Kitai savaitai tu sumersu, ne? Gerai. Na, aš nesunku pasakyti, va. Ne, tai viskas okei. Stovi nuo praeito ketvirtadienio, Aha. dar šio nebaigiau, irgi. Supratau. Tai gerai, nu tai okei, nu yra kaip yra, nu viskas gerai. Gerai, tai palauk, tada su bamperiu aš per daug nesidraskau, dar visą kitą savaitę turiu. Pakeliu, kad važiuosi, žinai. Gerai, viso. Okay. Atvežiau pas kebulystą keletą detalių, dar ne visus, dar liko, netilpo, nenorėjau čia grūsti vieni ant kitų, tai atvešiu kitų reisų, pasišnekėjom, už keletos dienų jau pradės, aišku, norėtųsi, kad iškart jau pradėtų daryti, bet yra kaip yra, įsivaręs kitą mašiną, tai dar sakė, kitą savaitę nepradės, nu už savaitės grubiai sakant. Nu tai okei, gerai, viskas tvarkoj, dar suvešiu po to sekančias dalis. Galvojau, kad reikės apatinę dalį keist, bet sako, geriau visą keist. Nu, aš irgi manau, kad geriau pasikeistų visa detalė, visas ketvirtis, per siūlės gamykliškai, kaip turi būti, kaip sakant, bus kaip nemušta. Po to nusidažo ir susirenka ir aš manau, kad jinai jau labai greitai galės važiuoti į gatves. Nu, tas labai greitai, tai skamba įdomiai, bet manau, kad, nu gerai, paskaičiuokim grubiai, ne? Didžiausias klausimas bus dažykloje, kiek užtruks, nu, bet tebūnie 2-3 savaitės dažykloje, už savaitės tiksliau pradedam nuo pradžių, ne? Už savaitės pradeda daryti, savaitę, nu, 5 darbo dienas kažkur padarys, aš taip įsivaizduoju viską, tai jau nuo šiandien dienos 2 savaitės, po to dažykla turbūt irgi nebus taip, kad iškart į kamerą, dar apie 2-3 savaitės, jau turim 5 savaitės, surinkimas dar truks porą gerų savaičių. Ir ką mes turim? Beveik 2 mėnesius. Dabar yra sausio vidurys, į kovo galą turbūt su registracija jau važinės. Atrodo terminas ir ilgas, bet, nu taip yra, tiek užtrunka. Labiausia, va, tie dalykai, dažymo, pavyzdžiui, procesas yra pakankamai ilgas ir pakankamai sudėtingas. Jis nėra taip, kad kaip, tarkim, ateiti ir pakeisti, kaip pavyzdys, traversas, ne? Tu gali ateiti ten, ilgiau padirbėti, ten yra procesas, paruošimas, džiovimas, dažymas ir panašiai. Aišku, aš nedažytojas, bet iš bendro išprusimo suprantu, kad tai nepasidaro per dieną 2. Bet aš manau nieko baisaus, viskas okei. Ir mes dabar važiuojam atgal dirbti prie Challengerio. Pasižiūrėsim toliau, kodėl jisai ten grybauja man truputį. Priėjo rankos man prie šito Challengerio. Problema buvo ta, kad kai atvažiavo traliukas nusikrovinėti, hop, jungiu į R, nieko nevažiuoja. Mašina dirba, viskas okei, nieko nevažiuoja. Įsistumėm, įsivežėm į vidų, pradėjau žiūrėti kompą, pasijungiau, metą klaidas dėžės, viskas kaip ir, nu, atrodo, įsitrina klaida, jungiasi, bet nevažiuoja nieko. Tai peržiūrėjau visą laidyną, galvojau, gal kažkur tai laidai, gal dar kažkas tai, bet realiai priejau išvados, pasiekmes.
Neįtikėtina, bet pakeičiau greičių dėžę ir viskas yra gerai. Mašina pravažiavus 47 000 km ir kad dėžiai būtų ragai, kaip aš sakau, tai atvirai pasakius, aš susidūriau pirmą kartą. Ar okei, būtų ten kokius 200 štukų nuvažiavus ten dar kažkiek, tai sakyčiau, galbūt. Bet čia tiek nuvažiavus ir kad greičių dėžiai būtų, negaliu pasakyti, kas konkrečiai. Klaida buvo, kad kažkas tai su variklio sūkiais, su spaudimais ir panašiai. Atvirai pasakius taip, aš nesu tos mechaninės dalies specas, kad aš galėčiau sakyti, va ten viduj kažkas kažkur, tai aš tiesiog nupirkau naują dėžę. Galbūt ją galima ir suremontuoti, bet nemanau, kad jį bus pigiau remontuoti, negu jinai pati kainavo. Tai buvo paprašiau mane pakeisti, uždėjau, pajungiau, ledas, viskas. Važiuoja, tvarkoja, tepalus pakeitėm. Ką leidžiu ir teoriškai kliento noru šitie lipdukai out. Tai nuleidžiam, lupam juos lauk, vežam į kėbulinius ir į dažyklą tą pačią vietą. Tai labai patogu, nuveži, palieki. Kėbuliniai pasidarė, į kitą boksą pam, nusidažė, niekur vežioti nereikia, labai liuksas. Čia taip ir pasistengta, tai taip normaliai, savisraigai prisukta. Dabar mes jį, kad viską jūs suprastumėte atidžiai, leisim į apačią. Tada atidarysim kojas ir nulupinėsim lipdukus. Ir šitą reikėtų prisukti. Dažysim čia. Čia įdaužta. Gerai, nusivalau ir pabandom mes jį nulupti kažkokiu tai būdu. Gal kažkaip nusilups, nežinau. Aš labai tikiuosi, kad nebus toksai čuk gabaliukais. Man asmeniškai katinas labiau atrodo. Man tai toks per švelnus, bitutė tokie, okei, bet... Neužsidaro kapotas. Neužsidaro, įdomu, kodėl, reikia pasižiūrėti, kodėl kapotas neužsidaro. Viską nulupau, visus bitutes, vis šonus, nes vis tiek dažysis, tai aš jau žinau klausimą iš dažytojų, kad tai čia mums lipdukai nulipdyt. Tai, bet ne, šį kartą nulipdėjau. Tai keisis bagažinė, nereikia nulipdyti. Kapotą prisirišam ir važiuojam. Bagažinį truputį priklijuosim, kad nesivartytų. Pasižiūrėsiu, ar juda iš vietos taip, kaip turi judėti. O, užsivedėm. Eik, ledas, važiuoja. Ką, kraunam ant raliuko ir važiuojam pas kolegas tiesinti šiek tiek galo ir padažyti. Nežinau, reikia nuplauti visą mašiną. Tai tiem pas juos turbūt nusiplaus, pasižiūrėsim, kiek čia jos visos dažysis, ar visa aplinkoje, ar tik tai tos detalės. Bus matyti, kai nusiplausim. Bet faktas tas, kad mašina važiuoja, problemų buvo greičių dėžiai, ją pakeitėm, viskas susitvarkė, klaidų nebėra. Mašina juda, viskas ok.
Labą dieną, kaip jūs? Su ištiena. Galvoju, laisvadienį paimti, bet atvežiai mašiną. Nepanašu, kad jums čia laisvadienio reikėtų. Jeigu žinote, kas gali parduoti, arba kas gali padaryti, kad savaitėje būtų 10 dienų, tai parašykit man. Klausyk, Sigitai. O tu Sigitas ar Sigis pasakė? Sigitas. Sigitas. Šitas eina ant portinių mašinų, žinai. Kėbulinių reikalauja tik tai šita dalis. Bagažinė žinau, kur yra. Gerai. Va, žiūrėk. Šita dalis. O čia keičiama ar Keičiama. tampama? Nemanau, kad čia ištemsi čia. Kad Tai gerai, ištiesinsi o gerai. ketvirtį galinį turi? Ar man paieškoti? Kažkur kieme. Aš galiu parodyti, kur yra. Bagažinę keičiam, šitą dalį keičiam. Nu, savaime aišku dažom. Iš priekio čia tik tai niekas... Oi, tu savo, čia tikras karbonas? Nežinau, manau, kad ne. Ir viskas. Aš paskui atvešiu kapotą, bamperį, o sparnai neliesta. Aha. Sparnai neliesta, niekas neliesta, tai tik tai telikas pasikeičia iš priekio, realiai jokių Gal taip atrodo, kėbulinių. lyg bamperį nupjovė. Ne, taip pat. Tau gerai atrodo, žiūrėk, rimtai nupjautas jisai. Gal dėl to, kad čia tabulavosi visų, nežinau. Tai mums tik tai kėbulinis ir dažymas, ne? Taip, galas. Galas O kėbulinį. priekyje? Priekį tai tik tai dažymas, aš susirinksiu viską. Supratau. Tai bamperis kapotas iš tas. Taip, O viskas. sparnai čia kas nubalnuoti. Dažom, nedažom. Dažom. Viską, kad būtų ledas. Nusiplaut, nepasiėmiau savo pasižiūrėt. balto tušinuko. Dažom. Durys užmetimą darom. Užmetimą, galinis sparnas dažosi. Galinis O čia- sparnas dažosi. Tai jau dar, čia ir meninio reikėtų matyti. Matai? Aš manau, kad kai ten atsitrauks tas galas, atsistos jisai į vietą. O šitą pusę irgi galas, galinis sparnas dažosi. Čia endeklai buvo kažkiek uždėti ant jo ar kas. Ne. Labai vienodose vietose pažeidimai. Jo, bet čia toks, nežinau, kodėl čia šitose vietose, bet Bet čia nieko nebuvo. atrodo. Šiaip salonas labai tvarkingas, žiauriai tvarkingas. Kaip palyginus iš Žinau dėl ko, Amerikos. nes buvo ant vairo tas endeklas. Jo, čia tas andeklas, tai jau čia. Top tema. Speed, Max Speed, Speed Jo. Racer. O galiniai žibintai yra, nėra. Ne. Yra. Bet vėl kiemė Nu, labai. Tai gal tu nori iš karto jas pasimti, kad su Europin? būtų gerai. Būtų gerai. Žinai, kaip jie išsiema? Ja. Nu, turiu praktikos. Akumą užmesk arba užmesk mašiną. Kaip? Taigi per Man kuro reikia baką atidaryt. galima atidaryti. Per kūro baką? Taip. Davai, atidaryk. Reikia pasilenkti va čia va ir stipriai įpūst. Na, logiška. Tai atidaryk. Mas kur? Bagažinėj? Akumas bagažiniai. Jeigu boosterį užmes... O raktai yra? Raktas yra, bet boosterio mes neturim. Mūsų boosteris padarė Sionarą. Laukiam, kol grįš iš garantinio. Bet už to, žiūrėkit, amerikietiški žibintai pririšti iš karto. Su programavimu, su visko. Gerai, okei. Gerai, Einam, supildysim dokumentus. Jo. Nu ką, atėjo momentas paskelbti datą, laiką ir vietą, kur bus atiduotas šis Challengeris. Tai jį nusprendžiau atiduoti Lentvaryje Fabriko gatvėje 12 pas draugus UBR Team, kadangi svarsčiau visus variantus ir prie depo, tai ką jūs rašėt, ir prie Litexpo ir panašiai, bet yra vienas dalykas, kas gali būti, tai gali būti sniegas arba didelis lietus. Tai nusprendžiau, kad pas kolegas bus daug paprasčiau tai padaryti, kadangi bus po stogu, nes laimingai įtrauksiu paprastuoju būdu. Galėsit visi įsitikinti, kad ten yra jūsų pavardės ar kitų žmonių, ten tie žmonės, kurie pirko po 5 ir daugiau, ten 10-15, tai jo pavardė tiek kartų ir yra ten, kad nebūtų jokių po to man draugai, pažįstami ir panašiai ten laimėjo, kad viskas būtų švaru, gražu. O šį challengerį atiduosiu vasario 16 valandą Fabriko gatvė 12 Lentvaris. Adresą dar paliksiu apačioje, tikslu, kad galėtumėt pasižiūrėti, nes ne visi klausys iki galo ir panašiai. Ir dar ką noriu pasakyti, kad kvapukų liko limituotas kiekis. Tad jeigu tu dar neturi kvapuko įsigijęs ir galimybės gauti šį challengerį, paskubėkit, nes liko tik tai 2 savaitės. Tai iki susitikimo.